Rumšiškių gimnazistai renkasi į kultūros namus. Iš nugaros
kitas rajono gimnazijas. Mūsų geografijos egzaminas buvo geriausiais balais išlaikytas Lietuvoje. Tiesiog Budino miestelį ateidami bažnyčią mūsų abiturientams. Mes vėl turime tokius puikius vaikus, kuriuos, manau, mes didžiuosios vėl kitą metą, rugsėjo pirmą dieną, pristatydamas šių metų derlių. O kur dar visi sportiniai pasiekimai, meniniai pasiekimai? Negi, kur jūsų visa individuali pažanga, kur net 48% mūsų mokyklos vaikai baigė šešetukais, dešimtukais. Tai yra pusė vaikų buvo įvertinta, metinis įvertinimas, ne mažesnių įvertinimų. Iš tuo pasitinkame ir pasitiksime naujosius mokslo metus. Pirmiausiai skaičiumi. Mes turime šiai dienai 420 mokinių, netgi 10 čia daugiau nei baigėme. Atidavome dovainių skyrių, kur dar atidavome yra vieną grupę ir mes dovainiuose turėsime jau 2 iki mokyklinio ūkdymo grupės. Viso ten bus jau net 37. Na dabar, manau, ovacijos bus atidaroma nauja sporto salė. Skambučių, kuris dar čia iškirmėjausi. Nešokinės elektroninis skambučių. Bet mūsų saugumo ir kaip mes einame į pamokas ir nevėluojame, mus stebės angeliukas virš stogo. Taigi, nei vienas negalėsime vėluoti į pamokas. Mes šiais metais dalyvausime net keletose projektų. Vienas rajone vyksta lyderių, kad kolektyvą visada papildo nauji mokytojai. Šiais metais, manau, jauni, energingi ir veržlūs ateina net 4 mokytojai. Fizikos mokytojus jie išrinkosi mokyti projekto. Mūsų mokytojus, kurį, manau, pasiauginsit puikų pedagogą, kuris labai greitai pakeis ir direktorių, Žygimantas. Iki mokyklinio ūkdymo auklėtojas Dainora ir Aurelija. Laukia gražūs iššūkiai, manau, mes tikrai stengsimės su jumis kartu juos įveikti, tai šypsena tam, kas mažiausiai jos tikisi. Meilė tai paluostyta, bet nenuskinta gėlė. Meilė tai šiltas apkabinimas vėjyje. Meilė tai pristatytas automobilis per lietų, kad neaptaškytumėm pėsčiojo. Meilė tai šypsena savo veidrodyje. Meilė tai paprastas gerumas. Meilė tai ačiū, atsiprašau, atleidžiu. Meilė tai nenoras sužeisti. Meilė tai kasdieninis pasirinkimas. Meilė čia, dabar, tavyje. Jaučiat? Būkim mylimi su rugsėjo pirmąją. Jūsų tikiuosi pakalbėti ir vieną pamiršau. Ačiū Jurga, kad man padėjo priminti. Vis dėlto, užsienčiant paskutiniuosius 17-18 mokslo metus, mes kiekvienais metais išrinkam patį pačiausią mokinį, kuris buvo labiausiai matomas, geriausias ambasadorius gimnazijos praėjusiais mokslo metais. Taip atsitiko, kad rinkome ir šiais metais orientą mokytojai. Taigi, naujuoju 2017-18 mokslo metų ambasadoriumi, kuriam bus įteikta didžiausia vertybė, tai yra gimnazijos vėliavėlė, skelbiu mokinį, kuris yra puikus anglų kalbos žinovas, kuris braškina gitaros stygas, kuris muzikuoja, kuris yra puikus mokinių klubo savo iniciatorius. Tautvydai, kviečiu tave.
Labai diena, garbus vaikučiai, tėveliai, mokytojai. Senokai buvom susitikę ir labai malonu, kad šiandien mūsų susirinko bent kiek daugiau, negu susirinkdavo anksčiau. Tai matyt, ką direktorius pasakoja, tai geri rezultatai ir sukvietė tokį gausų būrį šiandien čia rugsėjo pirmą dieną. Pradedantiems krepšinį mažiesiams. Aš manau, kad jūs tikrai lygiai žaisite juo ir pasieksite gerų rezultatų. O visiems dar kartą geros geros sėkmės. Thank you.
kad tikiuosi ne tik rugsėjo pirmąją matyti visas šeimas laimingas. Labai noriu matyti visas šeimas pilnas, su vaikais, seneliais, anūkais. Sveikus visus. Būkim laimingi. Myliu jūs visus. Labą dieną visiems. Smagu, džiugu matyti jūs tokius galingus, tokius bendromeniškus. Tad linkėjimas mano būtų iš visos širdies. Palaikykite vieni kitus, padėkite vieni kitiems, semkite tos išminties ir ženkite tik į priekį. Sėkmės visiems. Ačiū. Rumšiškių kultūros centro vardu jaučiuosi kalta, kad mūsų salė per maža. Ir mes, aišku, jau tiek metų tikimės, kad jis vis tik bus renovuota. Tai visa pradžia dabar mūsų tų remontų yra centrinio įėjimo atnaujinimas ir pritaikymas žmonėms su negaliu. Šiais metais mes jau tą remontą būsime atlikę. Atsiprašom dar kartą, kad pradžia neįėjome. Labai džiaugiamės visais, kad šitai gausiai ir atvykote. Bet svarbiausia, aš irgi noriu pasakyti, Jolita apie savo kaimyną, tai kiekvienas apie savo. Bet iš tikrųjų noriu pasakyti, kad mes esame į šį pasaulį atėję vis tiek su užduotim ir kiekvienas mūsų gyvenimas vis tik yra tam tikra pamoka. Tai jeigu mes iš šito atsikeliame su šypsena, nusišypsome ir tėvams, ir seneliams, ir išeiname į žmonės, pasisveikiname kaimyną, pasveikime nepažįstamą žmogų, tai vis tik mes darome gerą vieni kitiems. Taip kad darykime gerą vieni kitiems čia ir kitur. Mėly parapijiečiai, žvelgiant į jūs, lanko vilties džiaugsmas. Vilties džiaugsmas, kad šita parapija iš tiesų turi tokį viltingą jaunų žmonių būrį. Linkėčiau, kad šitie nauji mokslo metai iš tiesų neštų kiekvienam tiek asmeniškai, tiek mūsų šeimoms neštų tą džiugę viltį, kad visada yra galimybės augti visame kame, augti ir žmogiškume, ieškant tų gyvenimo vertybių, kurios iš tiesų yra mums kiekvienam labai svarbios. Nuoširdžiai to ir linkiu jums visiems ir kiekvienam asmeniškai. Tiek linkėjimų išklausę, mokysimės kuo uoliausiai, kad žinių nektaro vėliai būtų pilnas kibirėlis, o jei dirbsim iš peties, muzika padės. Thank you.
herbą, kuris ir naktį švies, tai 24 valandas per parą. Ir tai įrodymas, kad jūs esate tikrai šitos gimnazijos mokinukai. Taigi, pirmokai, kviečiame mes jūs, parodos paprašysiu, kad jūs po vieną pakviesiu. Ir po to aišku klasės fotosesija, būtinai. Taip prisiminėte. Arvydas Bakšys.